Oh!
Thank you.
nebaigė razuoti, kad artimiausių nuodys ateis ir, bet kadangi vasarą netikrai paprastai daro tikrai labai gerai, tai tikiuosi, kad ten viskas bus puiku, nes daina tikrai gerai. Ir vartantos bus paskutinė šitos dalies daina, ir toliau seka finalas, ir jis prasideda nuo skristi lietuvėlėm, kiek bus sprendžiama. Ir finalą, nuo čia jau dainuoja jungtinis choras visi. Thank you.
Thank you.
Good.